Akcinės bendrovės Alytaus maistas bankroto bylos, prasidėjusios dar pernai Liepos mėnesį, baigtis turėtų paaiškėti kitą savaitę. O Alytaus policijos komisariate toliau tyriama šios bendrovės veikla. Dar sausio mėnesį buvusiam direktoriui Šarūnui Indreliui iškelta baudžiamoji byla dėl operacijų su pinigais ar vertybiniais popieriais pažeidimo. Jis įtariamas, kad be vyriausiosios buhalterės žinios išėmė iš kasos pinigus ir už 11 tūkstančių dolerių pirko importinį automobilį. Prieš 10 dienų Šarūnas Indrelė buvo sulaikytas. Kvota vyksta ir dėl sandėrių bei veiksmų, kurie didžiausio buvusį pietų Lietuvos mėsos fabriką priartino iki bankroto. Šarūnas Indrelė imdavo iš Ukrainos, gabendavo tiesiog pagal deklaracijas su produktus, sandėliuodavo Alytaus maisto sandėliuose ir vėliau realizuodavo Vengrijai. Irgi tie su produktai grįždavo atgal per Ukrainą ir jau už valiutą atsidurdavo pačiui Vengrijai. Tai reiškia, kad jau tos gautus su produktus iš Ukrainos jau jis padarydavo pas save sandėliuose lietuviškus ir realizuodavo kaip jau lietuvišką produkciją. Vengrija neimdavo todėl iš Ukrainos, kadangi įtarė, kad tie subproduktai gali būti radioaktyvūs. Nesėkmingi buvo ir sandėriai su vokiečių firma FHG. Iš pateikto žaliavos bendrovė turėjo pagaminti 100 tonų dešrų. Neseniai ekonominė policija keliuose sandėliuose jų surado 60 tonų, kurių vartojimo laikas pasibaigęs. Tuomet dešros buvo vežamos ir verčiamos į sąvartyną. Iš šių automobiliais ir vežimais jas gabeno miesto bei kaimo gyventojai. Ne tik patys valgė, o ir pardavinėjo. Kur bus padėta 20 tonų liežuvių, kurių galiojimo laikas irgi pasibaigė, kol kas visai neaišku. Alytaus apylinkės teismo sprendimas dėl bendrovės likvidavimo jos bankroto byloje, jei buvusio direktoriaus likimui nei sandėliuose dar slepiamai pasenusiai produkcijai, įtakos jau neturės.